Sveiki, aš esu Rūta iš teisinio konsultacija.lt. Šiandien dar vienas jūsų klausimas iš daugiabučių namų bendrijų veiklos. Ir klausimas yra tikrai labai dažnas. Ką daryti, jeigu daugiabučio namo bendrijos pirmininkas nešaukia visuotinio narių susirinkimo? Įstatyme yra nurodyta, kad visuotinį narių susirinkimą šaukia bendrijos pirmininkas arba valdyba įstatuose nustatyta tvarka. Taip pat reikalauti sušaukti bendrijos narių susirinkimą turi teisę ir revizorius arba daugiau kaip ketvirtadalis bendrijos narių. Taigi, jeigu bendrijos pirmininkas susirinkimo nešaukia, tuomet arba patys bendrijos nariai, arba valdyba, arba revizorius reikalaukite raštu sušaukti visuotinį narių susirinkimą. Labai svarbu yra tai tinkamai įforminti, kadangi tinkamai neįforminus susirinkimo sušaukimo vėliau galite turėti keblumų, kai norėsite įregistruoti, pavyzdžiui, pirmininko keitimo registrų centre ar kažką kitą. Taigi tiek apie susirinkimo inicijavimą. Jeigu reikia mano pagalbos, mano asmeninės teisinės konsultacijos, ar nežinote, kaip teisingai įforminti tai dokumentuose, tai kviečiu su manimi pasikonsultuoti. Ta padaryti galite tiesiog pateikę užklausą mano internetinėje svetainėje teisinio konsultacija.lt ir netrukus gausite išsamų mano atsakymą. Dėl dokumentų rengimo rašykite man elektroniniu paštu info@teisinio konsultacija.lt ir tikrai pagelbėsiu ir parengsiu jums visus reikalingus dokumentus. Ačiū už tai, kad žiūrite ir iki!